kuo geras yra sūris. Mano mėgstamiausia mitybos tema yra sūris. Taigi pakalbėkime apie jį. Kas yra sūris? Na, jis yra propaguojamas kaip aukštos energetinės ir maistinės vertės produktas, kuris yra toks populiarus, kad daugumai sunku būtų net įsivaizduoti gyvenimą be jo. Argi ne taip? Pagalvokite apie visus tuos patiekalus, kurie yra paskaninti sūriu. Picos, lazanijos, mėsainiai ir kiti nuostabūs gardumynai. Kaip yra pagaminamas sūris? Pirmiausia, paimamas pienas. Tada į jį pridedama bakterijų, vyksta fermentacija ir taip gaunama varškė kartu su išrūgomis. Ta varškė galima naudoti ir gaminti naminį arba kitaip vadinamą varškė sūrį. Iš ko susideda varškė? Ogi iš oksiduotų riebalų aukšto cholesterolio lygių. Taip pat proteinų, tokių kaip kazeinas ir laktoglobulinas, kurie jau patys iš savęs nėra lengvai virškinami. Taipogi, jeigu sūris apdirbtas bakterijomis ir yra fermentuotas, vadinasi, jis nebeturės savyje laktozės. Gliukozė fermentavimo metu tampa laktinė rūgštimi, kas nėra labai didelė problema. Tačiau galaktozė ir lieka galaktozė. Taigi, kas blogo yra varškės sūryje? Riebalai yra blogai, baltymai yra blogai ir galaktozė yra blogai. Kai varškės sūris yra brandinamas toliau, gaunami minkštieji sūriai tokie kaip feta, mozzarella, ricotta, mascarpone, o dar toliau brandinant gaunami kietieji sūriai. Kaipgi gaunamas tas kietasis arba kitaip dar vadinamas brandintas sūris? Jis apdorojamas bakterijų pagalba. O ką tos bakterijos iš tiesų ten veikia? Jos paima ir panaudoja viską, kas sūryje yra naudingo, nes jos turi augti. Taigi tos bakterijos savinasi viską, kas yra naudinga iki tol, kol nebelieka nieko, kas yra naudinga. O tai, kas joms yra nenaudinga, palieka. Tada procesas sustoja ir mes sakome, kad sūris jau subrendo. Ar tai yra logiška? Leiskite man visą tai gražiai įvardinti. Jeigu tu valgai patiekalą ir pasisavini viską, ką galėjai pasisavinti ir procesas liovėsi, ką tu darai su tuo, kas liko? Įdedi tas liekanas į šiukšlių konteinerį ir pamiršti apie jas. Brandintas sūris nekas kita kaip bakterijų ekskrementai. Tai viskas, kas lieka, kai nebelieka nieko naudingo. Nepamirškime to, kad mums patinka brandinto sūrio kvapas ir tą mėgavimas iš šiuo aromatu mes pavertėme aristokratišku ir maloniu procesu. Argi ne taip? Kuo aštresnis ir stipresnis kvapas, tuo brangiau mums tai kainuoja. Panašu, kad mes tapome šio produkto gaminimo ekspertai. Tik dėl kažkokių neaiškių priežasčių mes jį vadiname maistu. Dabar dedame šį brandintą sūrį į savo skrandį. Kitaip sakant, tai, ko pieno bakterijos nebesugebėjo panaudoti, ir kame yra labai daug kazeino, o jame oksiduoti riebalai. Tai blogiausia, kas galėtų būti, nes kazeinas yra nesuvirškinamas. Tiesiog nėra enzimų, kurie galėtų jį skaidyti. Mes turime enzimą vadinamą pepsinu, kuris turėtų skaidyti baltymus, tačiau jam sunkiai sekasi susidoroti su kazeinu, nes reikia kažko kito, kas padėtų jį išvinioti. Ir kas tai yra? Tai reninas. Ar mes kaip suaugusieji turime renino? Mes jo net būdami kūdikiai pakankamai neturime, todėl probiotikų gauname kartu su motinos pienu. Ne, mes visiškai jo neturime. Tai ar galime efektyviai skaidyti šį baltymą? Ne, negalime. Sūris lieka skrandyje ir sukuria rūgštinę terpę, kuri gali sukelti ūminį gastritą. Arba lėtinį, jeigu daug ir nuolatos to valgome. Tačiau, kas įdomiausia, skrandis kartas nuo karto siunčia virškinamo maisto pavyzdžius į plonąjį žarnyną, kad juos išanalizuotų. Sfinkteris truputį atsiveria ir išleidžia mažą pavyzdį.
Toliau yra receptoriai, kurie matuoja molekulių dydį. Ir jeigu jos yra per didelės praeidamos pro sfinkterį, skrandžiui nusiunčiama žinia, kad užsidarytų, nes darbas dar nepabaigtas. Ir taip maistas skrandyje išlieka ilgiau. Jau minėjau, kad paprastas augalinis maistas bus pasišalinęs iš skrandžio per 4 valandas. Jeigu ten pateko mėsos, tai maistas skrandyje išliks apie 6 valandas. Bet jeigu skrandyje atsidurs sūris, tai maistas ten nusiliks net 10 valandų, o kartais net ilgiau. Iš esmės 10 valandų yra sūrio virškinimo vidurkis. Ir šis procesas mums sukelia sotumo pojūtį, esame pilnai pasitenkinę. Todėl jeigu norite pasotinti savo svečius, pasiūlykite jiems sūrio ir jie kurį laiką neprašys maisto, nes jausis ganėtinai sotus. Dabar atsakykite man. Kai jūs kalbate su žmonėmis ir raginate juos valgyti sveikiau, tai yra daugiau augalinės kilmės produktų, koks yra pirminis jų atsakymas? Toks maistas manęs neužpildo. Pavalgau ir jaučiuosi vėl alkanas. Na, iš tikrųjų, tai taip ir turėtų būti. Kai valgome maistą, kiek mes jame esančių maistinių medžiagų pasisaviname per skrandį? Nei vienos, nes jos pasisavinamos tik tada, kai atsiduria žarnyne. Kitaip tariant, skrandis turi būti tuščias, o maistas turi būti žarnyne, kad gautume iš jo energiją. Kokiagi nauda valgyti maistą ir laikyti jį skrandyje? Tai tiesiog nelogiška. Sotumas reiškia, kad jautiesi pasitenkinęs, bet kuo ilgiau jautiesi pasitenkinęs, tuo prastesnė tavo mityba. Mes norime, kad maistas neužsilaikytų ir sklandžiai pereitų virškinamą į traktą, nes geras tuštumo kabutėse jausmas reiškia energiją. Pasiūlykite bet kam, kas jaučiasi labai pasitenkinęs maistu, eiti pasivaikščioti kalno link. Tada pažiūrėsime, koks pasitenkinęs jis jausis su visa ta energija skrandyje vietoj to, kad ji būtų jo kraujyje. Vokietijoje turime posakį, sūris išjungia skrandį. Būtent tai jis ir daro. Iš tikrųjų, sūris niekada neturėtų patekti į žmogaus skrandį. Niekada. Jam ten nėra vietos. Vienintelė jam tinkama vieta yra tame prietaise, kur patraukiu už rankenėlės ir viskas nuplaunama, ir nieko nebelieka. Tai geriausia vieta sūriui.